Mėly žiūrovai, pristatau jums naują ant dviejų ratų laidos rubriką Enduro nuotykis. Ja paruošėme kartu su Enduro Lithuania ir pakviesime žymius žmones susijusius su motociklizmu ar važinėjančius motociklais įveikti mūsų paruoštą trasą. Pauliau, pasakyk, ką paruošai mūsų svečiams? Nu, tiesiog paprasta trasa, kur mes mokinomės bazinių dalykų ir po to pramogaujam. Ar tai bus sudėtingas iššūkis mūsų žvaigždėm? Kaip kokiai žvaigždėjai, nes vieni turi daugiau įgūdžių, kiti mažiau įgūdžių, tai mes turbūt ir pamatysim. Tai nuotykis garantuotai bus visiems. Vien dėl to, kad jie turės pasistengti viršyti savo lūkesčius. Nuo šios laidos svečias garsus motociklo apžvalgininkas Moto Guris. Sveikas, Dariau. Sveiks, sveiks. Turbūt nedaug žiūrovų žino tavo tikrą vardą ir visi žino kaip Moto Guri. Taip, taip. Man dažnai sako, o koks tavo vardas? Palomės, kiek pažįstami, jau 3 metai? Būn tokių prikolų. Bet šiaip žino mane kaip Moto Guris. Pasakyk, tikrai žinos daugumą. O kaip atsirado tas pavadinimas Moto Guris? Buvau apsauginis gorila, paskui persivadino, paskui Gurilovič. Kaip Akrapovič išmetimo sistemos tokį padariau, tokį ir užrašėm. Ir tas va toks prikolas ir išlipo. Ir paskiau vilniečiai, klaipėdiečiai trumpino. Gurilovič, o Guris, o galvoji, ir gerai. Ir gerai rašos, ir toks skamba gerai. Nu ir šiuo momentu Guris. Grįžkim tada, nežinau, ar dar į labiau į praeitį, gal į ateitį. Kada tavo prasidėjo pažintis su motociklais, kada meilė atsirado jiem? Aš tą klausimą man dažnai užduodu, aš vieną faktą prisimenu. Ir man tėvus pasadino ant baką. Ir aš ten, tas dalykas man užsifiksavo. Tai gali, bet man gal kokie 5 metai. Mm. Nuo vaikystės, kaip liko, kaip atsirado aistra, taip ir iki dabar. Ar čia prigydė, bet nemanau, kad aš gyvenu motociklais. O kaip atsirado tavo kaip motociklo apžvalgininko amplua, kada sugalvojai tai daryti, gal atsimeni net pirmą motociklą, kurį apžvalgiu? Uždavėjau klausimą, koks buvo man pirmas video, jo aš pats užmiršau, bet buvo 125 CBRs lygų. Ai, ar variklį tokį kūrėjau, tokį senovinį, aš užsiemi restauraciją, išsiimdavo galų reikį, jam žydė, nieks nepamatys, turi dėti video. Nu ir pakabino. Toks galvoj, reik rodyti žmonėms, jeigu tu gyveni unikalų gyvenimą, nu, tu neturi teisę atsakyti, neparodyti. Tai ir parodau, kad garažiai irgi vyks įdesys. O saky, kokia tavo yra mėgstamiausia motociklų kategorija? Kas būtų, jeigu vieną reiktų išsirinkti? Dabar apsistojau ties enduro ir sport enduro, gal taip pavadinkim. Ir aš pasidarau savo mocą toks, koks aš įsivaizduojant turi būti. Tavo motociklas gaidis. Taip kirčiuos. Taip, gaidis. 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 Adventure kategorija, ar ne, priskiriamas? Nu, pavadinkim. Bet čia buvo tikslas labiau pakonstruoti ir iš gerą seną motociklą padaryti dar geresnį. Ir įdomiausiai, kad man pavyko, kad sens BMW su savo snapu, be snap atrodo žymiai geriau ir susilaukė labai daug ovacijų ir galvoju, o taip galim irgi. Tai gerai, pašnekėkime apie šį enduro nuotykį, kurį mums paruošė Enduro Lithuania. Kaip įspūdžiai, kaip trasa? Man patink tokios vat, avantiūros ir varyti ten, kur kas čia bus, aš nežinojau. Ir labai seniai bevažiavau tokį traselę, tokį, su tokiu krosiniu, tokiu lengvu, šio laikiniu krosiniu, katras tur starterį, katras neges, katras toks tur gerus stabdžius ir patiekama. Visiems, tai yra kol kas vienam žmogui, kuris dalyvavo, irgi iš anksto neįspėjom ir tik po pirmo pavažiavimo paminėjome prizą, kur žiūrovai galės balsuoti ir išrinkti geriausias pastangas. Kai tą pasakiau, tau pačiam ar labiau užvirė kraujas? Skatinu.
kad dėl prizo, bet toks, o dar nori padaryti geriau. Bet pas manis jį toks savisauga. Nori dar geriau, paskui detalės turi susirinkti arba draugai turi padėti. Neperlaužant lazdos, bet motivacija vis laiką. Čia kaip arkliui su vytelė biškiu užmeti, arba sakai, duosiu avižų ir varai. Tai rankose turiu tavo laiką. Kaip manai, ar aplenkiai mano tėtį? Manau, kad jo, nes aš žinau, kad važinėjai su motoroleriu ir aš motoroleristus aplenku dažniau. Nors gal ir klystu, nežinau, manau, kad aplenkiau. Tai galiu pasakyti tik tai, kad mūsų pagrindinio remėjo dėl prizas iš tikrųjų motyvavo ir tavo pirmas laikas buvo 5 sekundėmis blogesnis negu antras. O trasą tu įveikiai per 2 minutės 48 sekundės. O, tai tikrai aplenkiai mano tėtį ir eini į pirmą lentelės vietą. Iš 2 laimėjimus pirmas. O. Tikiuosi, galėtum žiūrovam parekomenduoti sėsti ant enduro ir save išbandyti. Nu, kur nenuveda kelias, ten nuveda enduro keliukas. Čia taip, čia vat pamatysi daugiau, bet pradėti reikia keliu. Kaip minėjau, auginti patirtį ir su enduro tada atsivers kitas pasaulis. Tai ačiū Dariau, kad atvykai. Mūsų draugai Enduro Lithuania, tie, kurie čia parengė šią trasą ir duoda mums motociklus, kuriais galima važiuoti, mažas dovanėles. Okay. Tai, tai labai dėkui ir iki pasimatymų iki kitą kartą. Lauksiu pasiūlymų. Visada. Šioje laidoje tiek. Likite sveiki ir saugus kelyje, na, o mes pasimatysime jau po savaitės, sekmadienį 10.30 per TV6. Iki. Laidos vedėjo funkcionalia ir kasdieniška apranga rūpinasi Pando Moto Showroom. Už apsauginę striukę ir šalmą dėkojame K-Moto. Motoshop – oficialus KTM atstovas Lietuvoje. Car Vertical!